Trečio antro, spaudos rūmose vyrai keikiasi, kelia kipišą, ar turime ekipažų? Kartu ar turim laisvų ekipažų, spaudos rūmose, laisvė 60, vyrai garsiai leidžia muziką ir keikiasi eterį, eikit pažiūrėt, siunčiam ekipažą. Vaidas ir Klajumas. Vaidas ir Klajumas. Labas vakaras, jūs ir toliau mokinami influencerių, kad nereikia vogti turinio, bet kurie patys tai daro Lietuvos ir pasaulio žmonės. Paaiškinsiu, ką turiu omeny po to. Su jumis sveikinasi laida Vaidas ir Klajumas. Aiškink. Išėjo šiandien video, YouTube mačiau. Neatsimenu, kažkoks ten, pradėk nuo savęs, nu, tas kur, nu, žodžiu, skamba. Ir atsimeni, ką aš tau sakiau apie socialinį atsakingumą skatinančias reklamas. Mhm. Kad, na, aš bent jau tikrai nesu matęs gerų. Tikrai tikiu, kad yra gerų, bet aš nesu ir visas, ir šiandien, gal ne šiandien, palauk, pradėk nuo savęs. Jo, ir, žodžiu, skatina lietuvius nevokti turinio. Nu, žodžiu, nesitorinkit ten kitų dalykų, žinai. Ir žiauri blogai padarytas video, ir žmonės, vat, kas jau kas, bet toksai, žinai, kaip seni žmonės darytų, kaip močiutė įsivaizduoja. Pavyzdžiui, papasakai. Nu, sako, ir tipo, jie visi apsimeta, kad jų klausia, kada aš vokti turinį pradėjau. Tokie, kad čia vaidini, visi Oskaro verta vaidyba. Jo. Ir tipo, kodėl dabar nebevogiu? Na, leis tau atsakyti. Ir toks, negalėjo žmogaus pastatyti prieš juos ten dar kažko tai. Ir toks visas baltam kabarį pastatyti, atsieit visi, kur mum labiausiai rūpi nuo kažkokios panos iš M1 iki Džiovanio. Ir su visu respektu Jonai, bet, nu, tipo, žinai. Ir, nu, va, čia tas toks dalykas yra, kam tu švaistai tus pinigus už šitą video. Čia tas pats kaip, nu, tas, kur, žodžiu, nemušk, nesmurtau, auk šeimoj. Rimtai. Dabar kaip pasakyti, tu tikrai negerai, žinai. Nėra taip, kad žmonės įsivaizduoja, kad jaunimas, kurie yra prakutę ir sėdi internete ir supranta memus ir kitus dalykus ir visa kita. Tipo, jeigu pasakys tas bičas iš liūdnų slibinų, tai viskas rimtaigi. Kraukit Lego atgal į dėžę, atsuku torentus visus atgal, išmeto, atsiprašau ir viską įsipirkti. Nu, tiesiog nėra, nešviečia jie, žinai, neaiškina, kas yra, kodėl toks turinys ir tie, kas mum tiekia turinį Lietuvoj, irgi nesupranta, kodėl vokia. Vis laik berniukas kokio, nu, tipo jaunuolis 16 kokio metų su full capu. O tai kažkas yra blogo, kad aš parsisiunčiu Lil Pumpo gabalą. Taip. Ir šitie visi. Nes, nu, nekabina, neįdomu, labai nefaina ir plus. Tuoj viskas bus padaryta, nes aš tau pasakau apie tą atsimenį dalyką. Ai, po to šiandien papasakos. Atsimenį, kai pasakau apie tas, tipo, kur kuria appsą, kad tu negali nežiūrėti reklamą, tu būtinai turi žiūrėti akių kontaktą su reklamą palaikyti ir tada tik neišsijungia. Tai šiandien suradau dar vieną tokį panašų dalykiuką. Nu, tai va. Tai pašnekėsim šiandien, ant kiek bloga ateitis bus, bet kaip tavo praeitis, Klajumai, kaip šiandienos? Kaip mano šiandienos praeitis? Nu, papasakok, nors nes tu žinai, ką aš visą dieną veikiau. Aš visą dieną sėdėjau prie kompo, žaidžiau žaidimus. Šiandien aš sunkiai atsikėliau iš lovos. Šiandien buvo viena tų dienų, kur tiesiog, žinai, kur tu atsisėdi ryte, taip ir tas 10 minučių tiesiog sėdi, kojas nuleidęs. Vieną koją neapmauta. Kiek yra verta, kiek man stipriai reikia visų tų įsipareigojimų ir mano visos karjeros ir visų kitų dalykų, tai šiandien buvo... Pradedi, ok, Google, how much Sodra pays if you know no work? How much darbo birža is compensation? Yeah. Ir pradedi apsiskaičiuoti, tipo, žiūrėjau, o čia ant nuomosi da 12 eurų maistui liek? Nu, žaidė, aš... Į nieką nedaru. Jeigu aš rimtai dabar nuspręšiau misti žindytis nuo Lietuvos mokesčių mokėtojų pinigų, tai aš turiu tiek nusipirkę žaidimo, kuriuo aš nežaidžiu PlayStation'o, kad aš nežinau. Aš iki darbo... Bet už elektrą reiks mokyti. Aš iki darbo biržos pensijos sugebėsiu. Šeitos tokios... yra toks dalykas kaip pensija nuo pašalpos. Kažkai bazinė tu turi pašalpinio stažą. Tipo, kiek tu metų ant pašalpos esi, nėra tokia dalyka. Nėra toks dalykas, kiek tu ten, kokį turi. Tave gali paaukštinti pašalpoj, pavyzdžiui. Jo, jo. Yra tavo pašalpos bosas. Dažniausiai, kuo mažiau galūnių turi, tuo auga pašalpas. Toks labai... Kiek įdėsi į krepšį, tiek pasimsi, žinai, tiek užaugs krepšį. Nu, labai priklauso. Gerai, o tai kiek už vieną galūnę didėjo? Aš nežinau, bet aš tau norėjau pasakyti. Kojos tai dzin, svarbu pultelį laikyti. Mačiau su kojom irgi žaidžia. Jo, tai vat aš galvoju, gal net ir vienos rankos.
rankos užtektų. Turiu draugą vieną, kuris su viena ranka žaidžia. Tai vat galvoju, nes jeigu 500 eurų už pusę rankos, seniai, I'm there. Svorą numetu. Aš jau lentpjuvai, va dabar, va, pirmas. Tik šitą norėjau sakyt, davai nebeminim žodžio pensiją po savo laidoj. Kodėl? Nes vėl pristatys, aš pensijų fondais užsiminėjau ir Vaidai ir Klaimui, jum būtinai į Rokiškį atvažiuokit pas mane į filialą. Jūs, visi tie čuvakai, kurie pardavinėja draudimą ir kitus ten tuos dalykus, jūs esat kaip tokie retarded rykliai. Ir jeigu pasakai jūsų raktinį žodį, jums kaip kraujas vandenį, jūs tiesiog iš karto užuodžiat ir tada į tą vietą prisistatot. Šitie ir dar tie žmonės, kurie tau siūlo prie tinklinio marketingo prisijungti. Vis dar nepatyriau šito dalyko. Tai tu labai džiaugsi, nes yra tu, ir aš žinai, kad, kas blogiausia, kai tau, pavyzdžiui, iš tikrųjų pažįstamas žmogus, kuris jo, pasakai šito dalyko, man atrodo. Dominikai, ar tu norėtum tiesiog būt savo paties bosas? Aš esu pats savo bosas. Nu, bet dar labiau, kaip galima, kas yra, kaip galima dar labiau būt savo bosu? Nebent, kad dievų tu mane padarysi, aš nežinau, kas man yra prezidentų Lietuvos, kas. Ne, tiesiog ar norėtum tokio savo biznį kurti, bet pardavinėt mūsų kavą. Tai aš jūsų bizniui dirbu, aš būsiu jūsų darbuotojas, tik tai be algos, kurią turėsiu užsidirbti. Ne, čia tavo galimybė. Viskas priklauso tik nuo tavęs. Viskas nuo požiūrio. Jo, jeigu dar gali po 70 eurų varyti mūsų motivacinius, kur aš nešiu kokį bičą, kuris kaip iš pornuchos tokiu akcentu. Hello, this is your gonna go very discotheque today with Bitcoin. Tai va. Šiandien gavau pasiūlymą daryti stand-upą. Ir labai vienas iš tų, nu tu suprasi, apie ką aš neku, tas vienas iš keistų. Sveiki, mes čia rašome iš tokios ir tokios organizacijos. Gerai, man jau nepatinka. Tai. Jeigu yra žodis, pinigų neturim. Jeigu yra žodis organizacija, o ne įmonė, ne įmonės balis, bet organizacija, tu 95%, kad tu toliau nebeturi skaityti. Nepelin a second. Pas mus yra daug savanorių. Gerai. Ir mes čia padedam žmonėm, tipo, važinėjam pas vaikus ir padedam jiem įrodyti, kad jie gali mokytis, nesvarbu, kas įdui. Mokykla tam yra, kad jie gali mokytis. Taip. Mokslas nėra mokamas Lietuvoje, tu mokais tiesiog. Taip. Tai va, tenais yra 5-8 klasių mokiniai, reikia stand-upo. Norėtume pralinkti. Ar tu nori, kad aš nuo 5-8 stand-upo jam pasakočiau, ar kas yra? Ir tiesiog čia į Rokišką rajoną reikės atvažiuoti. Jo. Finansų kaip ir nėra, bet galim detalės paderinti. Ką? Aš esu šitų klaidų. Aš esu kažkada atvaręs į tokį mažą miestelį, kažkokią mažą miestelio šventę. Ir aš padariau, nu, mirtiną klaidą, kaip stand-uperis, aš sakau, ir aš pradėjau pasakot, aš turėjau, atsimenu tokį bairį apie taksistus, kur mažų miestelių taksai, sakau, mažų miestų taksai, antiek pas jis nėra taksų, kad pas jis trumpasis numeris yra 7, tiesiog palaikot ir atvažiuoja. Ir aš taip žiūriu, visi tylio, sakau, pas jis taksai yra, ir visi taip įsižeidė, ir aš toks, tik aš žinau, normalus klausimas, čia visur žvyras aplinkui mane yra, ką žinau. Žmonės ant kiberų savo atnešė kiberus. Rimtai, sėdė. Seniai, išnešti suolai sėdi, visi vaikas prieš mane šoka, aš ten žiaukčiojimo garsus darau, ir tiksai, tai, nu... Tie auksiniai gyvenimo momentai, kurios prisimenė. Jo. Būtų šiai faina, reikėtų padaryti kokių daugiau istorijų, papasakyti apie savo prastojus stand-upus. Kad nėra tiek daug. Aš pakankam, nu, man pakankamai. Bet aš galvoju tokių, kad linksmos istorijos, pavyzdžiui, kaip tokios, kai buvo, kai, aš nežinau, ar tu jau buvai humoro klube, nes tu anksčiau už mane atvarėjai. Ir buvo, kai buvo... Tai kaip tu galvoji, ar aš jau buvau, jeigu aš anksčiau už tai atvarau? Toj istorijai. Na, tai, laukinių vakarų salūnė, kaip pasirodė, tu esi ten pasirodęs. Ne. Tai, nu, tai nebuvai. Tai žodžiu pasakoja. Paulius gal geriau papasakoti šitą istoriją ir aš gal kažką praleisiu, bet buvo taip, kad atvarė į laukinių vakarų salūną, rest in peace, ta vieta, spirgučiais daužanti, ir atvarė. Ir sako, nu tai va, tai čia jums pasirodyti reikės, ta. Ir visi sako, ir kažkaip renkasi žmonės, vaikšto, valgo, sėdi, šneka, muzika groja, ir visi tokie sėdi, o tai čia jūs kažkaip tiem žmonėm pasakysit, kad čia mokamas renginys. A, rimtai, okei, okay. Nu tai žodžiu, išbėgo kažkokie tenais ta vadybininkė ir pradėjo, sako, čia pas mus šiandien komikų vakaras bus. Humoras. Ko, humoro vakaras, gerai, tai va, ir už mane, ir už vaikus po visus, va, 10 litų duodu, ir sėdi, va, tai va, šeimom visi. 15 žmonių. Nu, ne, normaliai visai žmonių buvo, ir tada iš
visus susirinko. Iš tų žmonių, vat, kurie valgo ir nusprendė, va davai su vaikais. O tu žinai, humoro klubo pradžią, kai dar visi patys šaus savo šustrį ir pačius, pačius įmanomų šlikščiausius bairius pasakom, ten visus ten abortai, visi viskas, kas tik įmanoma, nes dar tokia, žinai, humoro paauglystė. Tai buvo pati geriausia vieta ten tai padaryti. Gerai, bičiuliai, labas vakaras, čia yra Vaidas ir Klojimas, pradedam savo 2 valandų laidą, mūsų laidų įrašai YouTube ir Mixcloud, ir aš Vaidas ir Klajumas, ir susirasi tenais jau beveik 200 laidų važiavim. Zip FM. Pastebėjai, kad žmonės, kurie moka dainuot, arba, nu, tipo, bent biškė, jie vis laik parodys, kad moka dainuot. Patuoklė du. Jo. Oi, baigtis. Gali da du. Ko tu čia tas dainas leidi, žino, kažkaip mes dainuodam. Pradėdavo visą laiką. Turi tas, visas dainas turi patobulinti savaip, a ne? Kur belekas dainuoja. Nu, tie, aš sakau, tie būna kaip Kristinas Aguleros, kur tik... Nu. Du gaideliai, du gaideliai. Ir taip seniai, chill, chill, mes vaikų dainuojam dainą dabar tiesiog. Snapeliu tuk tuk, ha! Atsistoja. Jau su šokiais, jau citino šokėjas išeina. Rodo jis pirštų kamerai praeinančiai, žinai, kur visą laiką... jo, Eurovizijos šokio. Kamera pro šoną praeinant, kur vienu pečiu turi tokį daryt visą laiką pumpinti orą. Tai. Man tiekingiausia yra, kai būna back vokalai, ne? Ir vis laik jie pasiėmė mikrofą ir savo į tą į riešą vis laik ploja. Taip, nu nes kitaip iš gyvo mikrofą bus bum, bum, jo, per salę tiesiog. Ir man dar labai patinka, kai Eurovizijoje šitas, man vis užkrinta to žurnalisto pavardė, kuris komentuoja. Vis žinom, Užkuraitis. Ir jisai, kai ten tas debiliškas dainos didžioji šių dalis ir ten verčia. Mano širdis, o-o, šaukia tau atgal, su gaidžiais pragydusi, o-o, sako mūsų Kipro atlikėja. Ir visą laiką. Tarptautinių konkursų laurė. Atrodo, kad apie Orlauską šnekėtų. Nuo 6 metų dainuoja ir visi nuo 6 metų dainuoja. Visi jie kažkokios dainų dinelės kažkas yra ir visi jie ten, visi jie tas pats asmuo yra. Ką apie Aivarą man įdomu sakė, kai buvo Eurovizija. Labičius, beretą užsidėjo. Beretką. Paėmėm. Asilo beretą. Paėmėm. Watching the sunlight. Kas žinot, ką jis dabar veikia, nes pas mum vis laik iškapstot, kad tenais. Kabo 17 cm virš žemės. Dabar taip supojas. Paugo. Nu, stuburas išsitiesas dabar. Išsitiesas dabar. Žodžiu, pašnekėkim geriau apie žudimo mašinos kokias nors. Davai. Tokia viškai mano tema. Kariuomenė ir, pavyzdžiui, ar žinai, ką nors apie povandeninius laivus? Nieko, absoliučiai, aš net neįsivaizduoju, kaip veikia. Pavyzdžiui, kaip oro užtenka. Oro, man atrodo, kažkaip, bet dabar palai atsirado daug tikrintojų pas mus. Kaip oro pasiema, aš nesu tikras, bet man atrodo, jie kažkaip iš vandens pasiema deguonį. Man atrodo, tipo, turi... Žiaunas tokias didelės turi laivas. Ryklio formos yra. Ryklio formos. Ir, pavyzdžiui, aš niekad nežinau, bet povandeniniai laivai yra, nėra, kad tenais, tipo, 95 benzo įpilį, tipo, prabrauki kortelį ir žinai toliau važiai, nėra tų degalinių. Jie, pasirodo, yra varomi dažniausiai, arba visi, nežinau. 4 bičiais su lastais iš galo. Žinai, tokie, kur, kai katamaranas per lietai plaukė, o jau reikia už 2 minučių gražinti, nes kitaip 2 eurus papildomus, kai nuostrakuoja žiūrėjai, 2 čiuveliai. Alaus prišovė. Tai jie yra varomi nuclear energy, tai atominė. Tenais realiai yra maža atominė, kuri varo šitą dalyką. Okay. Tai tie, pavyzdžiui, kur yra lėktuvnešiai laivai, kur taip. Tipo gali nusileisti naikintuvai, tai jie, man atrodo, nesustoja, gali kelis šimtus metų plaukėti ir tipo jamzina yra. Supratau. Tai ten gali... Tai žinai, kas būtų žiauri cool? Kad visi ten susikerktų, pagimdytų vaikų ir sakytų, kad čia yra žemė. Nes jeigu tu ten keli šimtus metų gali plaukėt ir tau ten maistą tiekia, tu priknisi proto visiems, kad ten mes čia tiesiog gyvenam. Ir karalius, esi vyriausias tiesiog štolicis vaikštai. Ir vis tiek atsirastų... Vienas bičius, kur atsuktų fortkė, tiesiog... Atsirastų, kas sakytų, kad ne, šiaip iš tikrųjų ten tos civilizacijos nėra, kaip Australijos nėra, taip ir nėra jų, žinai. Tai. Kaip tau gali žemę plaukėt. Jau. Tai žodžiu, Indija. Buvom šnekė, kur Indai tenais
kaip policininkai Indijos matėm, atrodo, kur visi keturi skirtingai su flaneliniais marškiniais. Su tapkiam laksto ir tiesiog vaidina, kad šaudo, bet iš tikrųjų su tapkia į sieną daužą ir taip bang, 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 šitas daro. Bet pasirodo, kad Indija visai nemažą kariuomenę turi ir ten yra, man atrodo, top dešimtukė netgi kariuomenių pasaulio. Ir dabar jie gavo už 3 milijardus povandeninį laivą. 3 milijardai. Tai ir 9-0, jeigu neklysto. Po 3. 9-0 milijonus. O ko 3 milijardai? Dolerių. Okay. Kainuoja vienas dalykas. Per mėnesį. Jo, jo, jo. Anglijoj, be mokslo. Ir kad aš jį... jie jį paleidinėjo. Ir spėk, kas gali blogai. Nuo sausumos paleidinėjo netyčia gal? Ne, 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 išsiplūkdė normaliai, kur paskest galėjo tas. Ir paskendo? Realiai atsitiko ta situacija, apie kurią tu minėjai, bet pamiršau uždaryti tą dalyką ir vidu vandens pribėgo. Bet kiek jis tiesiog liuką neuždarė. Okei, okay, bet jis neuždarė liuko ir viskas... Pribėgo žiūrį daug vandens. Bet jis, nu, bet ta prasme, tie laivai turi būti pritaikyti... Damage vis tiek yra padaryta. Supratau. Damage is done. Ir aš po to pradėjau skaitinėti apie šitus dalykus. Tai pasirodo su povandeniniais laivais vos yra ne tas dalykas, kaip mes kaip Jungtinės Amerikos valstijos su atominiais ginklais, kur tenais flopika dar turi ikis, žinai, kad pasileistų kažkokią programą po to su pagaliu laiko tuos, kur uždaryti, žinai, visas tas bombas yra. Tas, kur močiutės halato kampą turi iškišti lauką, kad liuką užsukt, kad užsisandarintų tokį... Tai kur buvo tas John Oliveris, jis sakė, aš daug gal klausytojai nežino, kur vieną kartą buvo pagauti darbe, kurie prižiūri tuos atominius ginklus, kai jam pizza atvežinėjo, bičas su motoroleriu domino pizza atvežė. Ir atvežė prie durų pas juos į ofisą, jūs suvokėt, kad tai yra saugomas teritorijos. Jis atėjo iki ten, kur tipo, jam buvo pro tas duris praeit, kur halato kampas šlintas ir jis jau yra prie atominių ginklų. Bet tai, o gerai, aš dabar paklausiu humoro vardan. Nėra kažkokios gudresnės sistemos, kad tie hatchai patys užsidarytų? Aš manau, kad yra, ir aš manau, liukai. Kad kai 3 milijardai kainuoja, tai turėtų būti kažkas jo, dalykas. Ir jeigu visas tavo dalykas priklauso, ar jūs visi žūsit nuo to, ar vienas indas užsuks sloviką viršui, ką aš žinau? Nu kažkaip, ta prasme, jūs turit atominę jėgą varomą triubą, kuri plaukė vandeninė ir tipo vienas bičas turi užsukt kraniuką, kad jūs... Nu, ten nebėra tie dalykai, bet visa antraštė yra India did major damage, majoras damagas, to a new 3 billion submarine by leaving a hatch open. Ai, supratau. Nu tai gal, ką nors... Tai gal tada jau elektroniniai ten užsidaro kaip nors. Ten. Nu, gali būti, kad bėga biškį vandens su to ant savo kompo, va, ant zipo kompo, papilk vandens, pažiūrėsim. O kažkaip, o waterproof viską daryt, ne? Kažkaip, kompus? Nu, nėra, kad ten, nu, kad knopkė tokia klionkė išdengti, žinai? Nesimatęs guminių klavų tokių, kur ten gali išpilt, ką tu nori ir taip uždengi tokiu. Ir aš po to pradėjau skaitinėti apie šitus dalykus ir pavyzdžiui, dar vienas iš didžiausių laivynų, tai yra Jungtinės karalystės laivynas. Tai pavyzdžiui, 2012 metais vos nepaleido visų savo ginklų, kurie ten irgi yra atominiai ginklai. Vien dėl to, kad Windows'ai mėlina tą išmetę ir kažką bičias ne tas klopkas paspaudys galvoja, nebereaguoja ir tipo, ten, na, uuuu, sigučio, tipo, išimčio. Tik tai didžioji Britanija būtų toks, 10, 9, governor, 8, ir dabar, oi, tipo, 7, mate. Ir dabar išėjo tokia daugiena, kad po šito dalyko jie sumastė, kad, nu, mum reik programinį įrangą pakeist. Tai dabar jie prieš kelis metus įsrašė. Windows XP įsirašė. Kas ir geriausi Windows'ai, to pasakysiu. Sakykit, jūs ką norit, žinokit, bet viskas geriausiai. Nu, bičas įjungi ir sticky keys netyčia išmetė erorą, ką dabar daryt. Nesuprato, nu, Alt F4 įsijunginėjo, task managerio ieško, bet ten jau prisijungė CŽV, dar kažkas tai. Nu, tie viški klapkas pavadimai. Nu, kad tai čia neišsijungtų, bliam. Nu, Viršyla gabalą išleido kartu su Donė. Donė, Dion. Kaip tarėsi jo draugelio vardas? Dana. Dana. Žodžiu, PepsiCo susivilėjo šitam projektui su rusų startupu. Žinai, kas yra PepsiCo? Tu kalbi apie Viršylos gabalą ar apie ką dabar? Ne, apie savo naujieną, nes Viršylos gabalą aš gailiuos, kad paprašiau, kad paleist man. Okei, okay. Aš galiu biškį tau lyriksų paskaityti jo. Davai. Mano mintise mes būsim visada šalia.
prisiminsiu aš tave, kokia buvai tu man gera. Kodėl negali tęstis taip mums ir dabar? Then I'm trying my best. Taip mums ir dabar. Jo, viską reikia svarbiausia tą daryti. Tokį, nu, žinai, nu, at kaip daro tas, kaip tas bičias toks yra? Dallasas, kaip jisai toksai? Kur visi, kur Londono lietuviai klauso. Ko gero. Toks bičias yra, kur irgi tokias, nu mm-hmm. pats supranti. Tai reikia daryti tą visu laik šitą, nu, tipo, tokį atmetų žandikulį ir, tipo, tą mališką neatpustinį, žinai, tapome skirtingą. Įsivaizduok, kad lietuviai raudoji ir tu neturi striukės, bet tik apišonos. Jo, nes toks jausmas, kad jie tik iki keturių moka dainuot, nes visas rimas yra toks, tapome skirtingais, lik saulė ir tamsa. Lik numuštas lėktuvas, nerandu kelio aš pas tave. Ne to, kaip rimuoja, aš nesuprantu, kaip rimuoja. Nerandu kelio pas tave. Ne, aš pas tave. Čia aš skaitau senį po vieną žodį. Pabėgo dar viena diena, o iš paskos ir antra. Prabėgo dar viena diena, o iš paskos antra. Minutė po minutės sudaro valandą. Aš skaitau. Mes grįžtam prie Eurovizijos skaitimą. O man viskas, kad... Rimtai, va, jeigu šitas dalyvauti Eurovizijai. O man viskas tik primena tave, primena man mus ant veido šypsena, bet viduje toks šaltas, pliaupiantis lietus, nesuprantu, ką dariau ne taip, Remigis Viršyla, bičiuliai, atstovaujantis Lietuvą. Ir toksai lietus. Ir kai, jo, ir kaip sylas toks... Nu va, gerai. Tai, skiriam žodžiu, pakankamai dėmesį šiam dalykui. Pepsiko, tai yra kažkoks, man atrodo, energetinis gėrimas ar kažkas tokio, net nežinau, aš tokio nelabai. Pepsiko nėra Pepsi Company? Nemanau. Vai, tai toksai. Nėra, kad Pepsiko yra... Bet man atrodo, kad čia energetinis kažkoks yra, kur aš nereklamuoju. Pepsiko. Pepsiko JAV bendrovė, viena didžiausių pasaulio gaivių gėrimų užkandų gamintoje. Gaminanti Pepsi. Nu, tai gerai. Jau va taip o tada. Čia kol kas mūsų greičiausias informacijas išsiaiškinimas. Tai jau ataušinkit pirštus visi mūsų komentatoriai. To advertise a Russian energy drink. Tai aš dėl to susivėliau. Supratau, PepsiCo advertise Russian energy drink. Žodžiu, jie susilijo jėgom, susijungė pirščiukais kaip Songokas su Tenšinganu su rusų startupu. Taip. Ir kaip aš papasakosiu, kas taip ateity mūsų gali laukti, kur buvo tos reklamos, kaip ir minėjau, kad būtinai akis turi žiūrėti į reklamą ir tai dingsta. Tai dabar jie pradėjo daryti tokį dalyką, kad bus reklama kosmose. Ir jie padarė testą ir jiem viskas gaunasi su šitu dalyku. Tai gali būti, kad greitai atsidurs taip, kad tu gulėsi su Vismante ir žiūrėsit prie laužo į žvaigždynus ir sakysi, o, matai didžiuosius grįžlo ratus, kur? Nu, prie Pepsi ženklo, vat, matai virš Pepsio, bet žemiau negu KFC reklamo, vat, tada jis okay. O nes kosmosas yra tarptautiniai vandenis, ane? Tu ten gali labai daug ką daryti iš esmės, jeigu tu pinigų turi. Ką gero, nežinau, nuo kada kosmosas skaitas. Mes kažką žiūrėjom, nu, kažkiek, 100 kilometrų kažkur virš žemės. Matro. O kaip yra tarptautiniai vandenys, ten gali daryti dalykus ar negali? Ta prasme, turiu menį, ar gali į vaiką žiūrėdamas išpokint vidurį jūros, ar koks klausimas dabar yra? Ne, pavyzdžiui, kinderį turėtų. Tai čia jau amerikonam, aš nežinau. Man yra, aš nenoriu, kad tai būtų. Aš, nu... aš irgi visiškai nenoriu, aš dėl to ir sakiau, kad šiandien papasakosiu, nu, tipo, kur man visiškai čia nesąmonė. Kas galėtų norėti pažiūrėti, tipo, nu gerai, gal Kinijoje, kur tu dangaus net nematai, tipo, kaip dalyko, tai gerai, bet šiaip. Aš prisižiūrėjęs pakankamai sci-fi distopinių filmų, kaip ten visokių Blade Runner ir panašių, kur milžiniškos hologramos vaikšto visą laiką ir tu ten dangaus niekada nematai. Ir nesakau, kad čia pirmas žingsnis į tai, bet čia yra pirmas žingsnis į tai. Aš jau mačiau robotą su peiliu, kaip duris atsirakino ir aš dabar šitą matau. Na, tai va, iš technologinės pusės čia kaip ir pasiekimas yra, bet gal ne tam dalykui tai naudoti reikėtų. Nes jie paleidžia mažus tokius palidoviukus, kurie susijungia vienas su kitu. Ir po to atgal šviesą, tipo, neleidžia pabėgti šviesai atgal laukant, bet, tipo, ją reflektina, atspindi atgal į Lietuvą. Supratu. Tai, žodžiu, bus amžinai kabanti reklama Pepsi. Jo, bet jinai, man atrodo, gali, aš dabar nesu tikras, ar jinai, vienoje vietoje nelabai, man atrodo, gali stovėti. Gal kažkas galės paantrinti, bet man atrodo, kad gali būti, kad jinai aplink visą pasaulį nu, keliausi taip, ir tipo 20 kartų per dieną tu pamatysi. Bet jeigu vienas, tai būtų bus ir kitas, ir trečias, ir ketvirtas. Jo. Nes Pepsi, čia su rusų startupu jie,
Nes ne pirmas kartas, kai su rusais bendradarbiavo, nesgi rusai šitas Chruščiovas, ne laivą, laivyno dalį, už kažkiek tenais milijonų milijardų Skarbonkis. Pinigų, kop, blogadu galvai, jiems už Pepsi atidavė. Žinai, kad greit žmonės nebegalės išskristi iš žemės. Kodėl? Aš toliau tą apokaliptinę natą galiu papasakot dalyką. Nu, davai. Nes yra buvę visokių, kaip pasakyt, feilų, ne feilų, kur susprogo jau pakilusios raketos ar kažkie fragmentai jų ir nepavyko. Ir tipo, yra daug mažų labai dalelyčių. Ir yra kažkokia netgi svetainė, kuri rodo, kiek yra šiukšlių aplinkų žemę, kurios negali sudegti, po nenukrenta sudegti, bet tipo, visą laik sukasi aplinkui, taip. Kaip palidovai aplinkų žemę. Ir jeigu dar keli tokie feilai vyks, tai realiai greitai nebebus to tarpo, kada tu gali, nu, tipo, kaip autobuso duris, vis laik dar nėtus ir tu turi išeit, žinai, nesudaužytas galva. Įsivaizduoju, kaip jau išskraidina lėktuvą ir bičas su tokiu didžiuliu tinklu. tokiu kavos koštuku, tokiu, iškėlęs rankas. Tipo, it's jokinga, bet ta pačia ir labai nejokinga, nes ta pačia International Space Station kosminė stoti mūsų, jie pagal šitą dalyką kiekvieną dieną truputėlį judina į šoną, į kitą šoną, nes jeigu realiai vos nesmėlio gabalėlis atsitrenkia, tai ten išdaužt langą gali, kai tokie kosminiai greičiai. Literally kosminiai greičiai. Kosmikų. Gerai, grįžim su rekomendacija, ne? Yep. Discordas nu, dabar dega, kad džinglus sumaišiau. Dabar tokie šausiu neigiamą poveikį nepilnamečiams rekomendaciją, kad atlaikykit. Kur pritildik fono. Kryžiažodžių žaidimas Pixwords. Yeah, nice. Labai geras, tarp kitko. Jo, mes su Klajumui žaidėm, kai darėm savo internacionalinį turą su humoro klubu. Ir turėjom daug laiko prašvaistyti automobiliuose, lėktuvuose ir oro uostuose. Tai jisai padėjo veikti laiko, ne? Nes mes tokie kaip senior pora, viens kitam. Aš žinai, kaip šitą tipą ištresti, ar ne? Kardadantis arba panacėja. Aš nežinau, kad Klajumas tiek daug žino dalykų, bet kas su Graikija, senovės Graikija, su jie šiam paru, ai, čia palėjau namatę byti pitos. Jo, aš draugų neturėjau, bet aš, mano mama tokia mitologijos enciklopedija didžiulė turi, kurią aš vis laik vartydavau, nes man labai patikdavo ir ten angeliukai su pempeliukai skraidydavo visur visokie amūrai ir panašus. Tai, spaiksliukais, ne? Taip, tai žinau šitų daug visokių. Tai žodžiu, visas žaidimas vadinasi Pixwords su Pixwords. Taip. Ir yra daug kalbų. Jeigu jūs mokat geriau hieroglifais, yra hieroglifų kalba. Tai yra ten visokios ir tos, nu, žmonių, tai ten rusų, anglų. Rusų, ukrainiečių, italų, rusų, ukrainiečių ir italų. Ir rusų. Ne, italų. Ir italų, ir ukrainiečių, ir ispanų. Angliškai, jeigu kaž nors mokat, bet nemanau. Taip. Tokia yra ta kalba anglo. O tu pasakė, kad ten iš esmės kryžiažodžiai. Tai aš dabar aiškinu. Tenais realiai kiekvienas lygis yra keturi žodžiai, kurie yra perspinę vieni su kitu ir tu realiai kryžiažodį užpildinėjai, tau yra duotas raidės, kurias ne visas reikia panaudoti ir tu mėgini parašyti žodį pagal paiksliuką, kuris tau yra parodytas. Tai jo, iš esmės šarados su telefonu. Jo. Tai yra būdų čytinti, jeigu labai užstringi. Atsakymų yra svetainės, sakas, kur parašai tipo kiek raidžių. Ar pieštas, ar nepieštas, ar gyvas, ar negyvas, ir maždaug gali susirasti šitą dalyką. Bet labai smagu visokius atrasti, nes daviau Pauliui Ambrazevičiui, tai tiesiog sėdėjo ir jis nesustodamas. Maigė visus, sako, gerai, duok man. Neįduom, sako. Po to aš sėdėjau, įsijungiau ir stovi bičas su paltu, ir viena akis auksinė, 18 raidžių ir aš. Ir Paulius jau atsis, nesakyk. Prašau, va dabar ir guli pas mes tas žaidimas, gerai, sako, nereikia. Taigi čia onomatopėja, kaip tu nesupranti? Ir šiaip labai daug lygių, jeigu išskabinsit, kol važiuoji troleibusu, visai geras dalykas pakasyti kirminą smegenyse. Jo, ir čia toks visiem amžiam žaist toksai, žinai, nėra, nu vat, kur gali tėvai tavo žaist ir tu gali žaist. Toksai labai užsikabinamas visiem. Kažkas yra vat su visais tais Candy Crush'ais ir visais kitais tokiais panašiais žaidimais, kurie labai labai visiem tinka. Tai, žodžiu, galit ir, jeigu esat vyresnis žmogus, įsivaizduoju dabar senis mūsų koks klausu. Atsisėdęs. Aš garantuoju yra. Vienas. Tai tau seniukai, linkėjimai, senieliukai. Paprašyk, anukai parsiūs Pixwords žaidimą. Jau įdėjau dabar, ką tik prieš išėjimą į Discordą, tai surasiu Discordą nuorodą, siūskitės nemokamą, fainą ir būsit protingi. Yeah. Klajumai, tu vis tiek sportiškas žmogus pas mumis. Davai. Žiūrėk. Buok čia. Aš nežinau, ar mes kažkada diskutavom ar nediskutavom šitą. Jeigu, nu, tipo, galėtum
gyventi iš bet kokio sporto, bet su visais jo padariniais. Tipo, negali sakyti, kad aš tenais norėčiau Red Bull X Fighters būtų, ne, bet tipo, be traumų. Taip. Ką norėtum daryti? Nu, tipo, dabar atsukam plokštelę, ne? Va taip, sukas plokštelę atgal. Atsukam plokštelę atgal. Tau, tarkim, kokie 7 dabar yra, ne? Viskas gerai. Viskas da gerai, visi namuose da. Be namų negerai, viskas, yeah, yeah. Viskas kaip turi būti. Pradedi mokyklą eit ir sako, va, da krizės nekvapo. Yeah. Ir sako, va, burelį gali rinkti, nes 5 litų papildomu. Abu tėvai McDonald'e eina, viską, bulvyčių nuperka. No. Plastikinius langus. Plastikinius langus dėstojai. Eina savo, kokia šventė buvo plastikiniai langai, o siaubas. Visiškai. Gerai, tai man 7 metai ir aš privalau tapti sportininko, ne? Nu, tipo, kokį sportą pasirinktum, ką norėtum. Bet čia nebūtinai, tu gali iš bet kokio pasaulio sporto pasirinkti. Tai vat aš ir galvoju dabar. Kas nes, yra... pavyzdžiui, bobslėjų Lietuvoje gal sunku būtų, bet gal tavi labai veža, tipo, pabėgti 20 metrų ir to stovė, ir sėdėt. Ir gulėt apsirengus kaip rezervatyvai. Aš galiu savo mintis pradėti. Nu, davai, sakyk, nes aš dabar, nes aš tikiu, kad tu linksmiau kažką turi. Ne, ne tai, kad linksmiau, bet aš galvojau visokias variantus, tarkim. Nu, kur, pavyzdžiui, žiau reikėtų būtų kaip Anthony Joshua, ne, būti po boksininkas ir panašiai. Bet aš nenoriu, kad man galvot baladota būtų ir panašiai. Jo. Ir aš tą pradėjau galvoti apie sportus, kur yra daug pinigų, bet nėra daug traumų. Tai aš pagalvojau, o kada nebuvus kaip Vaidotų Vūtsų, va, Tiger Vūtsų kokį nors. Golfe? Tipo, varai, golfo žaidi, važinėjai su mašinka, turi savo bičią, kuris nešioja tavo lastas ir milijardierisis. Žinai, kas golfininkam yra? Pas jos visos nugaros pareina. Žoskai. Aš turiu draugą golfistą ir pas juos tas swingas. Tas... Aš iš Šiaulių turiu draugų golfistą, bet tai... net jiem galvas manėjusios labiau negu nugaras. Nežinau kaip dėl kitų dalykų, bet žinau, kad keliai, tenisininkam keliai labai stipriai, nes jie šokinėja iš šonus, tai pas juos girnelės, ir, o po golfistus nugaros žoskai. Tai nėra turbūt, nu nėra sport, nes tu man dabar ačiū, sakai. Ačiū, sugadinai mano. Ir aš galvoju dabar, va, rimtai, aš nenorėčiau, kad na, man tai daužytų galvo bokse. Tai vat aš galvoju, kur dar mok? Nu, iš tikrųjų, golfas galbūt... Pokerį gerai žaisti. Va, pokeris, sportinis pokeris. Bet čia reikia, nu... Bet... Sportinis. Nu, koks? Iš sportinio negyvensi. O iš kokio gyveni? Ai, Lietuvoj nelegalu rimtai, tai ne... Kas nelegalu? Sportinis pokeris yra, kur tu nieko negauni. O kodėl jisai sportinis? Kame sportinis interes? Dėl to sportinis yra. O tai koks tada yra pokeris, iš kurio tu pinigų gauni? Pokeris. Pokeris, supratau. Okay. Aš galvoju, kad sportinis, vis laik sako, sportinio pokerio. Ai, ne, nors legalu, Lietuvoje yra, tenais turnyrai visokie iššūkiai vyksta. Jo, nu man neužteko niekada, tarsi nėra, kur tu mane galėtum nuvest, mane galėtų radioaktyvus matiekos mokytojas įkast, ir aš vis tiek nebūčiau super matieko žmogų. Nes nu ten reikia, aš žiūrėjau bičio to... Daniel Negrand. Jo, žiūrėjau biškį ten jo, kaip jis ten apie pokerį šneka, tai nu... Nu, jis taip... It's science, ten mokslas. Jo, ir jisai sako, suprantat, nu, aš galiu jums padėti geresniais būt, bet jūs turit būt, nu, turit turėt bazę šito dalyko, jūs turit būt gabus nuo pradžių, aš jums galiu padėti biški geresniais būt. Čia kaip šitas kalbėjo, kur dabar su tavim, vat, pamėgom šitas George St. Pierre, tas treneris. Uh-huh. Kaip jisai... Firas Zahabi, toksai yra treneris, žodžiu, kuris pasakoja, sako, kad, nu, tu su sprinteriais, kaip yra, pavyzdžiui, nu, tu turi turėti duotą talentą. Tu gali, sako, treneriai, mes tavęs negalim padaryti greitu iš negreito. Mes tave galim padaryti greitesniu. Bet, nu, Useinas Boltas, jis yra, vat, jam duota yra. Tai, yeah. Tai, tipo, tai aš manau, pokeris irgi yra toksai dalykas, kur tu, jeigu neturi, nu, galvos tokios, yeah. Up to a point gali tik. Gali išmokti tikrai šitą dalyką. Neišmanau, bet... Bet yra vienas dalykas, kad žmonės dažnai su daug dalykų ne tik su šito galvoja, kad aš va pradėsiu ir tipo bus viskas gerai. Bet kad tau reikia pusę metų prieš tai pasimokyti ir labai tipo analizuoti ir parodyti, pavyzdžiui, kitiem, kaip tu žaidi ir kad jie pažiūrėtų tavo klaidas ir tipo išiškintų, kad tą blogai darai, vos ne kaip treneris, tai šito nieks, tipo arba nieks, arba labai mažai tiek laiko investuot gali ir daryti. Nes aš pažįstu vieną lietuvį,
mes su tavim bendrą pažįstamą turim, kuris lošia, tai jisai sėdi namuose prieš tris monitorius, kiekvienam monitoriui po 8 stalus, ir ten kažkiek, nu, ir tiesiog sėdi, žaidžia, ir bičias, sakau, tai ką tu darai, nu, tai va, čia mano Excelis, čia tas, čia aš susidėjęs tikimybės, pa, ir ten atskiras monitorius, ten Excelis sudėtas, nu, ir va, aš čia tai vadėliuos, kaip šitas buvo, aš nežinau, Lietuvoje buvo toks dalykas kaip fantasy basketball arba fantasy football, buvo populiarus dalykas. Dabar ir Paulus ir dabar. Paidžiai žaidžia šitas dalykas, bet jis su futbolu daugiau. Bet jame pinigų yra? Man atrodo, ne, bet žinau, kad noriu pasakyti, kad Amerikoje labai yra populiaru. Štatuose žmonės pinigus investuoja į tai, jie surenka ten kažką savo komandą ir jeigu jų kažkaip sąstatas laimė, tikroviai, ane? Ne, būna fantasy dalykas, visas yra esmė tame, kad tu susirenki žaidėjus savo fantazijų komandą surenki ir, pavyzdžiui, ten jis yra polėjas, jeigu polėjas įmuša į vartį, gauni papildomų taškų. Taip. Tarkim, jeigu vartininkas, to gali būti visiškai kitos komandos, jeigu per tas rungtynės nepraleidžia ne vieną įvarčio, papildomi vėl taškai ir panašiai. Supratau. Ir kiekvienas turi savo rolį gerai pasirodyti ir tada, tipo, gauni. Ir tu už savo tuos spėjimus iš esmės, nu čia, ta prasme, čia... Taškų rinkimas. Jo, čia toks, nu, čia iš esmės statymai tik tai kitaip biškė, ne? Plius minus, jo. Jo, ir kur tas pats, va, aš ir John Oliver'e šitą dalyką, žinau, tai aš tiek žinių ir te turiu, kur sako, nu, visokiausi bičiai, kur susirinkę namie, aš ten žinau, kaip čia kažas atrodo, ne, vis top 0,01% žaidėjų yra matematikos arba ten ekonomikos aukštosios algebros magistrai, mokslo daktarai, kurie sėdi, nu, savo, aš čia tokį Excel'iuką turiu, aš tos dienos turiu oro sąlygas pasižiūrėję ir ten sudėjęs, kur koks vėjas bus ir panašus dalykai, tikimybių teoriją išsivedęs, čia sorry, savo likties nerodysiu. Nu ir va, ir aš susirenku visus pinigus. Visus pinigus, kurius tu ir tavo tėvas statot, aš susirenku juos. Ir, bet aš žinau, netgi būna iki tokių, kad, pavyzdžiui, pradeda domėtis, būna, kad apie vieną arba kelias komandas labai domis ir, pavyzdžiui, asmeninių gyvenimų labai domis. Tipo, jeigu ten, tarkim, Kobe Bryantas išsiskiria su žmona, nu gali būti, kad jo baudų procentą, tipo, pakris per ateinančias tris ir, tipo, visą tai jie. Nu, tipo, ta... Tu atrandi mažą savo pranašumą ir jį mėgini išnaudoti prieš tos, kurie jo nežino. Supratau, o tai Lietuvoje pinigus gauna iš to, ar tiesiog šiaip žmonės dėlioja savo fantasy ir viskas? Tai čia daugiau internete būna, kur šiaip dėlioja. Tiesiog. Ne, koks tavo sportas, ne, nepasakai taip. Aš sakau, aš golfo, mano nugara ir taip suvaryta, aš galiu golfą taip varyti. Nu, aš jeigu... Kas tau būtų kieta, tipo... Kieta? Kas man būtų kieta, tai kovinis sporto seniai. Aš norėčiau būti pakankamai šustras būti ir gabus. Bet ar atpirktų kalafioro ausis ir slaužtą nosis? Tai kalafioro ausis. Vat veidas su baladotas lėviau, bet tos ausis, tai ką aš žinau. Ten. Nors tau jos veidą. Man, ta prasme, tu neturi... Nu, čia toks kaip, nu, žinai... Kaip... Kiek mes dar šitą arklį daužysim? Sunku, o ačiū, Paulius, trašė. Sunku, nu, negyvas tas arklys yra. Arba viduj tai tikrai negyvas, tai galim daužyti. Esi... Dabar ta, kur man numėti į video, aš pagalvau, esi virtualiai realybėj buvęs. Esu ir klavęs per Trakų ežerą. Prijungtas koncepto tas aparatas ir klavimo. Čia atsimeni, kur mes šnekėjom, kur buvo... kur Barčevičius tame dirbo, kur duoda vaikam virtualią realybę, kad po Kauno kažkokį vaikščiotų. Yra kažkoks tai projektas, kur tipo, gali vaikščiot po Kauną. Ane? Ir ten jis 30 km nuo Kauno tas miestas. Taks, aš virtualioje realybėje galiu, kuo noriu, galiu daktaru būti, Henriku daktaru galiu būti, susėdėti kalėjime su Hebra Gerčofyra. Gali po vandeniu ale karuselėse prieš Krakeną Kauną. Jo, gali ne. Drakonais, ne, varom po Kauną pasivaikščiai. Iki Žalgirio arenos, kodėlgi ne. Varom, naisim, pažiūrėsim, kaip sutvarkė alėjo. O kanklės da veikia. Nežinai tokio kanklės? Nežinau, gal dar yra tokia vieta. Galbūt. Ai, čia ne apie objektą, apie vietą. Ne, nu jo. Varom Kauno pažįstamą kanklės daveikį. Tak, žinai, ir kur mirkščiodamas vieną akį. Girdi, pažįstamą kanklės daveikį. Girdi. Žodžiu, surado tokią istoriją. Ir šiaip buvau truputėlį užpykęs, bet kai perskaičiau visą istoriją, supratau, kad čia realiai, vos ne, realiai įsivažiu, su šitą istoriją įsivažiuojame į netikrų naujienų dalyką. Nes Kanzaso universitetą visi dabar užsipuolė. Dėl to, kad jie turi tenais savo gamtos muziejų ir pas juos buvo labai retas dalykas, tai mažo T-rexo visi kaulai. Tai buvo visas skeletonas surastas, kas yra labai retas dalykas. Tu žinai, tam būna, kad suranda dantį, suranda kaukolę, bet tipo, jo, kitas neišsilaikė. Visą kitą prilipdo tiesiog. Ir tipo, sudėlioja šiaip iš tų dalykų. Ir jie įdėjo šitą dalyką į abėjo. Tiesiog 3 milijonai, jeigu nori, T-rex mažas tavo yra visi kaulai.
Ir visi, kaip čia galima, tipo, nu čia tipo toksai labai yra dalykas. Keista, kad muziejus darytų tokį dalyką, kur... Man irgi keista ir aš užpykau, nu tipo, kaip, kodėl ir kas taip. Ir jie tiesiog gražiai visiems atrašė. Mes šitą dalyką esam pasiskolinę iš privataus žmogaus ir jisai nuo 2017 dėl to pas mus yra ir jis tiesiog nori savo susigražinti ir jis mum, tipo, davė nemokamai, mes jį galime eksponuoti, bet dabar laikas yra, tipo, jį gražinti, o jam, tipo, reikia pinigų ir jisai nusprendžia jį parduoti. Tai, tipo, gal mes jį nusipirkti, bet mes neturim tiek pinigų, mes 3 milijonų neturim. Taip. Tai jisai mum leido jo pasinaudoti realiai, buvo kaip vieta, kur jį prižiūrėjo ir galėjo parodyti ir sako, dabar laikas jis nori atsimti, jam reikia pinigų ar kažkas tokio ir mes dėl to jis jį pardavinė. Geriau negu nieko, nusipirks Giedrą sriubą išsivers šito. 3 milijonus, jie. Už 3 lemus. Iš viso, ką, kaip Giedras laikas, ką tas, jisai yra Facebook'e, kaip daiktas. Aš nežinau, kodėl tu jį nori žiūrėti. Giedras. Nu, man šiaip yra... Žinai, man klausimas vienas iškilo. Jeigu tu randi dinozaurą, sveiki visi. Tas jau. Sveiki visi. Majuoja miškiukė. Žiūrėk, jeigu tu randi dinozaurą, ne? Taip. Tu negali jo pasiimti. Nu, negyva. Nu, jeigu tavo kieme, tai ko gero gali. Bet jeigu, pavyzdžiui, yra tarptautinėse vandenyse randė, ne, dinozaurą, tarkim. Taip. Nu, man va tasai klausimas labai keistas yra. Ar yra tokia vieta kaip No Man's Land pasaulyje? Ne, aš dabar ką realiai noriu paklausti, ar tos ekspedicijos, kur kasa ir ieško tų dalykų, yra valstybės finansuojamas dalykas, ar yra tokių Indiana Jonesų kabutėse, kurie sako, davai varom kasnėt, ir jeigu ieškas ir 3 milijonus gali gauti, jie ten 3 metus aš gali kasnėt. Aš tikiu, kad ten valstybės finansuojama ekspedicija kokia varo, ir valstybė sako viską, ką randa atvežat mum. Neskaitant žmonių, kurie varo dėl pinigų tą daryti, nes yra ir nemažai tokių, kurie varo vokti to turto. Tai jie ten, nežinau... Nu, tai aš va apie tai ir šneku, kad tipo, nes mes nu, bet, su taim galėtume skastuvais 3 metam išeiti ir jeigu mes vieną šitą randam, we are golden, viskas. Jo, bet kad šansai, kad mum pavyks yra lygus nulį beveik. Nu, Lietuvoje ten niekaip. Nu, aš nesakau, kad Lietuvoje, čia visu, tokia hipotetinė situacija. Mums iš vis, mum abiem teisingai troleibuso biletėlį pasižiūrėti vienam paskui kitą yra sunkiai užduotis. Taip. O tie vagiai visi, tai jie varo į visokias vietas, nu, kur mena greičiausiai vagia ir panašius ten visokius dalykus. Mena vagia. Mena, nu taip, nu, pavyzdžiui, ten plėšia visokias šventovės ir panašius dalykus, kur tu gali garantuoti. Ar yra šitie dalykai? Ar čia Uncharted žaidimo? Iš Lietuvos bažnyčių vogia latrai. Tai yra žmonių, kurie, nu... An kiek tu nupešiai man tokį, kaip ne, romantizuotą, yra, žinai? Yra rūšis, ne, yra... Tu įsivaizduoji, kad Lietuvoj bičas su kalaškiam tokiam... Tai ką tu galvoji, aš turiu alučią. Toksai, ne, eina ir jis, tipo, įeina į bažnyčią, papučia... tokių miltelių lazeriai pradeda matytis. Parara, tada draugelis su laidu leidžia per stoglangį. Parara, parara, pam, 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 pam. Ir jis jau zakristijoje indus renka. Rutuliuką padaro. Ja. Bet su tokiu nagu vienu kojos, tokiu aštriu labai. Bet idealios formos. Ir su pachmu išlydo. Tokį išbėga. Parara, parara, parara. O žinai, latraigi labai lankstusi. Esi matys ten, kur ten nuo soliuko nuvirtę jogos pozom ir ten pam, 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 pam. Kaip šita, kaip Catherine Zeta-Jones tokiam filme buvo vienam landžioje lazeris. Tai va, tai ne, tai yra žmonių, kurie šiaip visokias bažnyčias plėšia, bet šiaip yra, kurie ir ieško tokių visokių. Aš sakau, bažnyčiai iš manęs plėšia. O, prašau. Vedary baltos dienos. Taip. Tai, aigi, šita Notre Dame katedra, Paryžiaus katedra užsidegė. Neturiu ką daug pasakyti. Labai gaila, iš tikrųjų. Labai, labai, labai gaila. Nu, nes tai yra kultūrinis paminklas. Net jeigu ir tu nesi... Net jeigu ir vieni žmonės, kurie tai dėl dvasinių priežasčių, nu, bet tai yra vienas jų spūdingiausių dalykų, ką mes turime pasaulyje. Nu, čia toks kaip, nu, kaip, nežinau, susprogdint koliziejų. Toks, per Assassin's Creed nesudegė, žinai. Tai reiškia, jį nesudegė. Galiu nepopuliarią nuomonę pasimti šitų klausimų. Nu, gali. Jeigu kažkas Europoje vyksta, tai visiems rūpi labai ir čia yra didžiausia krizė. Ta prasme. Gerai, duosiu vieną pavyzdį ir tą privesiu prie šitą pavyzdžio, ne? Jeigu teroro aktas įvyksta Europoje, taip. Ir gali net keli žmonės tik nukentėti. Taip. 3 savaitės euro news, visos news, tipo, viskas eina apie šitą, visų, tipo, alert levelį sukelti ten pavojingumo lygiai ir jau taip. Visi apie planus čia Lietuvoje pradeda šnekėti. Jeigu už Europos Sąjungos ribų kažkas įvyksta, taip. A, ten vyko, okei. Okay. Ai, nu tu turi omenyje visokias ten trečiasis valstybės, ne? Nebūtinai trečiasis, kad ir toj pačioj Amerikoje kažkas įvyksta. A, jo, buvo. Nu, toj pačioj Rusijoje metro kažkas įvyksta. Ai, nu buvo, gerai, viena, dvi dienas. Ir
ką aš norėjau su šitų dalykų pasakyti, pavyzdžiui, tarkim, tą pačią Siriją, nepaimkim, niekam nerūpinai. Nu, ko gero, ir jeigu mažiau, tenai, jo, bet nu, nu, savas kiemas vis tiek natūralu. Biški, aš gal biški taip truputėlį labai aštriai dabar šneku, bet tai suprasi, ką aš noriu pasakyti. Tenais vyksta karas, tenais miestas su, visą miestą sugriauna su dronais, kuris yra tūkstančio metų senumo, nes ten vienas seniausių civilizacijų yra, ne? Taip, taip. Tenais galvoj paveldo jokio nėra. Oi, pilna. Čia stogas sudegė bažnyčiai, dvi savaitės apie šitą girdėsim, visi aleliuja, rinks jo pinigus ir panašiai. Nu, nu, jie abu verti yra, tipo, žinių šitie dalykai. Ir, ir ta katedra, ir bet tu tie supranti, Sirija, ką aš noriu pasakyti. Taip, nu, nu taip, visą laiką savas kiemas yra arčiau, visą laiką hebra, kurie rašo, nežinau, europietiški, ta prasė, ar ten iš Europos rašantis portalai, jie perka Google AdWords'us ir Europoj labiausiai rodo, nu ir tos naujienos užgožė, nu ta prasė, natūralu, nes jie mum rašo, jie nėra, nu ta prasme, Sirijoje mažai kas sėdi ir skaido apie Europą. Yeah. Nu, žinai, jie ten... Jiem yra kitų dalykų. Jiem yra kitų dalykų. Tai, ne, tiesiog... Bet aš suprantu, ką tu nori pasakyti, nes iš tikrųjų yra labai daug dalykų, kur mes domimės šūdais, bet vyksta kituose pasaulio galuose didžiulės problemos. Jo, jo. Aš suprantu, ką tu nori pasakyti. Kartais sunku sudėti žodžius. Jo. Tai aš, aš tikiuosi, kad daug kas suprato, ką aš norėjau pasakyti. Jo, bet gaila, man sakau, man labai gaila. Man iš viso, aš kaip menotyrininkės vaikui, man gaila. Man, nu, dabar žmonės, kur stato aukšto idealo vedami, žinai, ir mes pastatysim ten šitą bokštą, kur tipo vat švies mum dangaus šviesa ir nutapysim ir sudėsim šimtus tūkstančių valadų ir pastatysim nuostabiausią dalyką, bičias baika. Ar tai neaišku, nuo ko nusiužsidegė? Nesidomėjau iki galo, bet liktais netyčia, tenais ne kažkoks, ne specialiai ten. Aš nežinau, ar šiandien streame pas mane jokavo, nes aš pirmai sakau, tai kažkas bulgarkė jungta paliko. Bet man atrodo, kad kažkas ir panašaus buvo. Tai vat sakau, netyčia kažkas ir nutiko. Tokio keis. Na, jo, nu, tipo, jo, gaila, bet yra, yra ko daugiau gailits. Man, nu, tipo, man nei šilta, nei šalta dėl to. Mhm. Nes aš manau, kad ten atrestauros ir, tipo, viskas normaliai bus. Nu, tai, bet, žinai, vis tiek istorija. Bet miuziklą padarė apie šitą dalyką, tai, žinai, palidėkime. Gerai. Aš galvau, kad čia netikras dalykas bus. Bet po to, nu, žiūrėk, aš išsiaiškinau, kad tikri čia yra dalykai. Ir mūsų, Pauliu, atsiprašau iškart, mūsų politikai irgi prisidaro visokių dalykų, ne? Prisisbitkina. Nu, kur atrodo, aukščiausiose postuose yra žmonės, bet vis tiek, nu, kur mes netgi tokių nesąmonių nepadarom. Tu esi su kojine ant špenčpelio filmavęs ir tu esi mažiau dalykų padaręs gyvenime negu politikai kai kurie, ne? Taip. Ir kartais būna tokių durnų dalykų, kur, pavyzdžiui, aš mažiau galios turiu, tai jeigu tu man duok... Tu man duok tris paveldžių žmonės ir aš kaip bežionė su granata būsiu. Jau aš rasiu, kaip prisidirbti. Nes, pavyzdžiui, buvo ten ta konstituti ta, ne, ir visi tie, nu, kur taip aš nekėt nemoka ir tokie dalykai. Ir dabar suradau tokį dalyką, kad UK, tai Jungtinės karalystės, anglų norėjau sakyti. Anglų, sakyk. Jungtinės karalystės ministras pirmininkas, PM, tai prime minister, ne, tai. Ministras pirmininkas buvęs, Tony Abbott sumaisė tokį dalyką, kur kažkokias fermas, ne fermas lankė ir pažiūrėjo, o, labai geri svagūnai ir tipo, bičias net nelupto svagūną atsikanda, it's very good, ir visi tokie, ką tu darai? Nu, buvo žmonių, kuriam užkliuvo, kad jis nelupto svagūną, tik sako, nusilup, tada atsikas. Seniai, lupto svagūną valgyti jau yra, nu... Bet tokį va, kaip iš reko, žinai, taip atsikandi tiesiog ir sveiki gyvę. A mes turim klausytojų, kurie valgo svagūną, va tiesiog taip... Aš atsimenu, per fuksų stovkę reikėjo suvalgyti, ir aš stovėjau, tipo, hebrytę, varykit, ir pabiškiai tą, žinai, tokį... kur atsitraukinėjai ir tu jie dingsti. Kaip boomeris. Grįžtų atgal. Ir dabar, tipo, kitas politikas nori būti ministru pirmininku. Net nematau čia jo vardo pavardės. Matthew Canavan, man atrodo. Tai jis irgi valgyt pradės svagūną neluptą ir sak, mat, aš geriau netgi už jį galiu valgyt neluptą svagūną, tai įsivaizduokit, koks aš ministras pirmininkas geras bus. Ir net neverkiu dėl svagūno. Čia kaip svagūnose žiūrėjome, kur Radžis dainavo su kažkokiu savo kolega, kitu baronu iš Romų. Geriausias buvo šito Valinsko. Iš pradžių jis taip taktiškai, bet jis viską numuždavo iš karto. Taip, žinai. Na tai va, dabar bus daina mūsų dviejų Romų, čigonų, baronų. Ir taip pat toksai, seniai, tai tu pasakėjai, ką tik... Nes jis pasakė Romų,
nieks nežvengia. Čigonų. Jo, nes, nu, tipo, nu, jie prašo būti vadinamai romais, nes nors jų sąjunga vadinės čigonų laužas, kad ir kaip būtų keista. A ne? Taip. Nu, ta... Kaulų laužas. Kaulų laužas. Kaulus laužas. Gerai, viskas, išsisėmėm. Laidų įrašai YouTube'e Miklauderis, Spotify. Susigirdim rytoj nuo 19 valandos. Sekit bus visur, kur tai galit. Klajumo kanalas, mano Twitch'as ir panašiai. Ir iki rytojus, davaičkis. Iki. Iki rytojus, davaičkis. Iki. Iki rytojus, davaičkis.